Labas vakaras iš Kėdainių, kur netrukus jau prasidės Citadelė KMT pirmojo etapo antrojo rato rungtynės tarp vietos Kėdainių Nevėžio OptiBet ir svečių iš Jonavos, Jonavos SeaBet. Ir Blizniukas pradeda Jonaviečio ataką, bet vėl labai akivaizdus perdavimas, kurį perskaito Amita Sebo ir atidaro. Išlyginti arba netgi persverti rezultatą šios atakos metu. Žiraras, kaip lengvai po užtvaras paleidžiamas Žiraras. Galo, du taškai, patyręs legionierius Blizniukui. Ten laukia Zakas pagalboje, dėl to, na, gal, būtų buvęs tikslesnis perdimas, būtų buvę galima. Kreišmatui turbūt išsimenčiamės apie metimus į žaidimo. Zotovas naudojasi Mačiausko užtvarą, bet naudojasi jie susikurti nekiriuojamą užtvarą labai aukštai. Ebo į kairę, numeta kamuolį Žirarui į kampą, tokius metimus tikrai dievina snaiperis iš Amerikos. Mangafičius ir kaip pataiko tritaškį. Keičiasi gynyboje Jonaviečiai, dabar jau prie Žirarą Benskus. Peržiasi kairę ir labai gražus epizodas. Gal Zotovo jau tik 5 sekundės atakai. Atgal Blizniukui, Blizniukas, na labai atrodė nepatogų. Tritaškį išsimetė, kurį metimo liniją atakuoja. Iš dviejų taškų zonos nepataiko, čia Blizniukas išrašo bloką Žirarui. Dabar Kozys prašo žingsnių Zotovas ir Kreišmantas iš du blokai. Mangafičių. Prieš Mangafičių du žmonės. Perdaimas skersą aikštį, Jonas Zakas. Ten įkišamas kamuolys Kozijų, Kozys Mangafičių ir dėjimas iš viršaus. Zotovas prieš jį enkeriuojamas. 5 sekundės atakai Kreišmantas. Majauskui, Majauskas prieš Bukauską ir kantriai ir sėkmingai sužaidžia. Būtent po varžovų krepšių pirmoje pusėje. Amita Sebo. Visiškai nuo Citadelė, kaip atlysta dar kartą, netaško trečiame kilnėje, be abejo, turėjo menį. Čia Briutonas vagė kamuolį, koks apmaudus epizodas Gedimino Petrausko. Minus 9, Nevėžio OptiBet, Ebo. Guldo Modestą Babraitį ir pataikyti. Tačiau tritaškai to nepavyksta padaryti, Ebo jau kitoje aikštės pusėje. Arlauskas pameta Ebo, Ebo dar kartą iš toli ir jau tik dėjimą. Kėriuojimui dėti nepavyksta, čia Ebo veržiasi pro Venskų ir, na, gerus 3 žingsnius. Briutonas. Kokį metimą pataiko Briutonas, tiesiog nuvėjo komandos draugus, žais vienas prieš vieną Ebo, ten Venskus vos neperima kamulio, bet galų gale Ebo perdoda jį žiūrą. Prieš tą patį Žozefą Žirarą. Perdavimas tiesiai Kozį į ranką, sunkiai suprantamas ukrainiečio sprendimas. Vaitkus greitavimą polime, du taškai ir Mantas Šernius iš Jonavos SeaBet. Gynėjų linija, kaip sėkmingai gynyboje žaidžia Vaitkus. Oi, kokį bloką gauna Ebo. Prieš Kreišmutą. Gerai įspūdingiausia dvikova šiandien. Atšokdamas metą Ebo ir pataiko tritaškį. Atšokdamas. Matėme jau šią dvikovą, pražangos nėra. Griūdamas metą iš toli nepataiko, bet kamuolimą Jonavos SeaBet. Zotovas iš toli irgi išsisuka kamuolys. Ir kaip arti pratesyvo būtų buvome mes.